Taigi sveiki sugrįžę. Ką aš veikiu, tai buvo labai labai žiauri diena šiandien. Dabar yra 17.55 ir aš tą sceną, kurią matėt, kai aš išeinu iš namų, buvo filmuota gal prieš 3 valandas arba 2 valandas. Tai yra todėl, nes aš visą tą laiką buvau Laisvės alėjoje ir buvau su Kristijonu susitikęs, ten pabuvom biški, labai sušalau ir dabar rydu iki senelių. Nes mažutė pasiūlė cepelinų. Ir žinot, mažutė cepelinų atsisakysiu, nes tai yra kažkas ypatingo. Turbūt susitiksim vienais, ne man dar kažką filmuočiau. Dabar šalta rankai labai ir šiaip sunku. Aš jau buvau, pavalgiau ir grįšiu. Tai kas mane matot, aš jau grįžau, dabar aš žiūrėjau Counter-Strike Global Offensive, kaip matot. Kai baigsiu mečą, aš tada jums parodysiu veiką, parodysiu kaip aš montuoju savo nuotraukas. Taigi šiam atveju aš parodysiu kaip montuoju savo nuotraukas būtent su telefone esančia nemokama programėlė Adobe Photoshop Lightroom, kažkas tokio. Nuorodą įdėsiu į aprašymą, programėlė yra Androidui, nežinau ar yra iOS sistemoms. Bet pirmas dalykas, kurį darau, tai pasiimu kamerą ir jeigu telefonas nepalaiko OTG jungties, tai aš prijungiu USB vieną laidą į kompiuterį, o kitą laidą į kamerą. Tada išsikeliu nuotraukas ir jeigu per kompiuterį, tai išsikeliu Google Drive, iš Google Drive per telefoną atsisiunčiu į telefoną ir tada pradeda montavimo procesą. Tai įrašinėsiu visą šitą dalyką per telefoną, nes manau bus patogiau. Tai pirmas dalykas, ką darysiu, tai nueisiu į programą Lightroom. Su šio programą mes montuosime. Jinai labai patinka, man ir yra nemokama. Tai ką padaryčiau, add photos, eičiau savo galeriją ir pridėčiau nuotraukų. Nes galėsit viską pasirinkti. Ir aš dėl viso ko įdėsiu tiesiog nuotrauką dabar, nes vieną jau turiu sumontavęs. Aš kaip visada su techniniais nesklandumais čia visokių prikolų įvyksta. Bet gal viskas bus gerai. Tai paspaudžiamo nuotraukos ir mums atsidaro meniu visas. Ką aš mėgstu pasidaryti, tai pasididinu brightnessą. Man atrodo, jums nerodys brightnessą skirtumo. Čia yra mano failiukas kurtas, nekreipdėmės į tai. Pirmas dalykas, kurį mėgstu visada pasidaryti, tai atrodo iš esmės gera nuotrauka, kad atrodo kiek tinkama ir normaliai nemontuota. Tačiau man yra dalykų, kurie ne visada tinka. Pirmas dalykas, kurio mėgstu pradėti montuoti nuotraukas, tai yra susigalvoti savo pagrindą spalvų. Ką darysiu, eisim prie šitų trijų rutuliukų ir nueisim ir pasižvalgysim žodžiu tarp šitų dalykų, tai einame color. Ir čia jau rinksimės arba kokį nors D-vibe imam. Tai yra mum patams, tai yra mum išimas spalvas, yra dinaminis, tokį VHS efektą sukuria senų kasečių. Kai kurios spalvos išryškėdavo, aišku, šitą irgi neblogai atrodo. Kaip pavyzdį paliksiu šitą. Labai man sunku yra aiškinti, ką aš darau, nes kiekvieno nuotraukai tai yra skirtingai. Todėl, jo, po to einu į kamerą dažniausiai ir žiūriu, kaip flat, tarkim, atrodo, kadangi čia yra labai tamsi nuotrauka gan. Pakankamai tamsi nuotrauka, todėl matos labai visas tas toks išblukimas, todėl man netinka. High contrast, manau, būtų čia mūsų sprendimas geriausias. Kitas dalykas, tai einu prie šitų dalykų, tai čia yra slideris. Ir ką dažniausiai aš čia darau, tai čia pagrindai nieko nedarau, čia exposure visokie šviesumas ir taip toliau, highlight shadows. Čia jeigu norit padidinti šešėlius arba jas kaip tik pamažinti, tai čia yra vieta, kurioje reikia tai daryti. Aš paliksiu kaip buvo, nes man nereikia. Ačiū, taip pat yra blacks, whites, tai jeigu norit paryškinti, išbalinti baltas spalvas, arba patamsinti baltas spalvas, arba sumažinti juodą spalvą, arba išblukinti juodą spalvą, tai išviesinė nuotrauką šiek tiek. Bet ko mums reikia čia iš tikrųjų, tai yra reikia temperatūros. Galit padaryti tokių geltonesnį atspalvą, tai yra gyvesnių spalvų. Arba galite padaryti tokių šaltų atspalvių nuotrauką,
Bet nedarykit tokio bairio kaip kažką tokio. I mean, gal logiškai vietom, su kokiam nuotraukom gal jūs to ir siekėt, bet jeigu matot, kad tarkim norit šiek tiek šaltesnių spalvų, nedarykit limito tokio, per daug nedarykit, žodžiu, tiesiog aš mėgstu vos padaryti, tiesiog truputį atšaldau nuotrauką, nes čia tokia yra gan niūresnė aplinka. Tuoj tai padarysim, patogiau gal bus. Nu va. Kažkas tokio maždaug. Kažkur tiek. Ne, nei per daug, nei per mažai. Tada, ką darau, tai einam į šitą dalyką ir čia yra tone curving. Žodžiu, čia ką daro, tai čia galim pasirinkti režimą, kad būtų parametric, tai yra visų spalvų. Ir šitas dalykas, žodžiu, ką jis daro, tai jis arba šviesina, arba tamsina kai kurias vietas nuotraukų, žodžiu. Tai žodžiu, galim highlights padidinti arba galim sumažinti highlights. Dabar gal didelio skirtumo nebūtų, bet yra lights. Tai lights dabar pašviesės arba lights patamsės. Žodžiu, manau, suprantat, kaip tai veikia. Žodžiu, sužaidžiat su spalvom, va taip va, nes tai yra paima visas spalvos bendrai. Ir žodžiu, atitaikot, kad nebūtų nei per ryškų, nei per šviesų. Nebent norit skirtingose vietose, tai galit va taip va. Skirtingas, kiekvienas šitas turi, žodžiu, tarpas paskirstytas turi savo paskirtį, tai yra pavyzdžiui šešėliai. Ir va, pagal juos, žodžiu, tikrinat, kiek jums yra patogu. Žodžiu, galite arba va, su šitu dalyku, arba galite su šitu dalyku daryti. Ir tiesiog aš nutaikau, kaip man asmeniškai geriausiai atrodo, man taip atrodo vos ne kaip iš filmo paimtas, dėl man tai ypač tinka. Toliau liktis nėra kitokių dalykų, kurių reikėtų, yra dehaze, bet čia jau tiesiog, nežinau net kaip paaiškinti tą dalyką, jisai tiesiog kaip ir pašviesina nuotrauką, bet to pačiu kaip ir prideda tokio rūko, lyg kažkas būtų ant objektyvo, turbūt nešvarus objektyvas, tarkim galiu maksimum paimti. Ir kaip man atrodo, lyg kažkas tokio negerai akim atrodo. Todėl dažniausiai padarau kažką tokio ir panašiai. Aš nebent siekiu irgi tą pačią padaryti su nuotrauka, tiesiog čia kiekvieno yra pasirinkimas, aš dar patikrinu, kaip atrodo su didžiausiu brightnessu, patikrinu, kaip atrodo su mažesniu ir basically jo, tiek. Taip aš montuoju nuotraukas per telefoną. Ir čia ką darau, po to išsaugau į galeriją ir išrenderinu nuotraukas ir būnu viskas. Aišku, per kitą pamoką greičiausiai parodysiu, kaip aš montuoju per kompiuterį nuotraukas, bet kol kas buvo tiek. Tikiuosi, kad jums patiko ir grįžtam prie realios kameros. Čia ir pabaigsiu šį video, nes jo, pabaigiu kitą dieną, todėl kad aną video filmavau su kamera filmuodamas telefono ekraną, nežinau ar tai buvo pakankamai gerai, bet tiesiog taip gal man asmeniškai geriau ir patogiau montuot bus. Tikiuosi, kad visas gerai nusifilmavo ir jo, tiek ir baigsiu šį vlogą. Iki.